Mano rankose yra Lietuvos pasididžiavimas. Lietuviai pasaulyje yra labai gerai žinomi kaip lazerių specialistai. Jie atranda naujus dalykus ir yra lyderiaujantis daugelį sričių. Ir štai čia mano rankose yra femtosekundinis lazeris. Kalbu nelabai suprasdamas, apie ką aš kalbu, nes visgi tai yra ne mano mokslas, bet kad lietuviai lazerių yra geri lazerių specialistai, tą žinau, net aš būdamas vairuotojui. Su šiuo Litilit produktu mes darysime bandymą. Lazeris yra žinomas kaip, puikus pagalbininkas ir ypatingai geras instrumentas daugelį sričių, bet jisai yra labai, kaip čia pasakyti, jisai labai bijo smūgių, net nedidelių papurtimų. Šis lietuvių produktas yra padarytas taip, kad jo kūrėjai yra tikri, kad jisai gali įveikti Dakarą drauge su manimi. Aš jį supakuoju į elementarų kartoną ir dedu į savo vairuotojo dureles. Gero kelio. Tik atvykus į Lietuvą, pirmas darbas, kurį turiu padaryti, štai šiame Dakaro maišelyje yra tas įžymusis femtosekundinis Litilit lazeris, kurį mes atvežėme patikrinti į Litilit gamybinę laboratoriją. Pasižiūrėsim, kaip jiems sekėsi, ar jisai veikia. Kolegos, noriu pristatyti Litilit vadovą Nikolajų, laba diena. Ir Litilit surinkimo vadovą, nežinau tiksliai kaip vadinasi, Goda, laba diena. Šitie žmonės su skafandrais perima krovinį, kurį mes tuojau tikrinsim. Žiūrėkit, aš turiu klausimą. Aš žinojau, kad aš turėjau misiją pabandyti sulaužyti šį įrenginį, lietuviškas produktas. Nežinau, kaip man sekėsi. Ką mes čia dabar darysime? Dabar pamatuosime jo galią ir šiaip kaip jisai veikia ir pažiūrėsim, ar jisai veikia ir ar yra kažkokių tai pokyčių. Kaip mes žinosime, kad šitas daiktas veikia? Kiek aš pamenu, tai tu jį užprogramavai prieš išvažiuojant. Taip. Tai tu turi skaičius prieš išvažiuojant, jo. Taip. Tai turim pamatyti galios 2,5 mW. Ir svarbiausias yra dalykas tikriausiai ne kiek jame tos galios plius minus kažkiek tai procentų. Bet svarbiausia, kad daiktas veikia, kad lazeris pasileidžia, kad lazeris veikia, kad jisai yra ultratrumpų, tai yra ultratrumpų impulsų lazeris. Tai jau vien tik tai, kad jisai veiks, tai bus puiku. Jeigu dar šitie skaičiai liks tose, kaip pasakyti, gamyklinio nustatymų rėmuose, kurie gali būti pakoreguoti visą laiką, tai čia bus iš vis fantastika. Čia ta žalia linija, ar ne? Tai puikiai. Dabar po biškį išsilinkins ir 2,5 ir viskas. Tai reiškia, kad mano smegenys prasčiau truputį veikia negu šitas lazeris, ne? Jo. Bent jau jums minimum reikia tiek pat laiko atsistatyti, nes jos jau dabar gerai veikia ir prietaisas veikia taip pat gerai. Tai ar mes galim sakyti, kad man nepavyko užmušti lietuviško lazerio? Ne, tau net nepavyko jo paveikti. Supratau, gerai, tai ką, tai pradinė fazės dalis padaryta ir jo, gražiai reikia šiaip. Tai iš esmės jam yra įjungiama ir išjungiama srovė ir mes nustatėm, kad per 10 sekundžių pas mus yra, kad turi lazeris startuoti ir matom čia laiką, kad jisai startuoja kaip per sekundę. Paprastai mes visus savo lazerius testuojame daugiau kaip 1000 kartų, tas vadinamas on-off testas. Ir prie skirtingų temperatūrų. Ir prie skirtingų temperatūrų. Šiuo atveju mes čia testuojam normaliom sąlygom, bet kadangi šitas lazeris yra ištestuotas visiškai nenormaliom sąlygom ir prieš tai buvo ištestuotas normaliom sąlygom prieš atiduodant Benediktui ir nematom jokio pokyčio, tai manome, kad tikrai šitas eksperimentas pavyko
Ir vieniems tikriausiai šiek tiek gaila, kad Benediktas iškrito, bet mums labai džiugu, kad būtent tokiom sąlygom. Nu, va, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Nu, taip.